Tai čia labiau bus ne konferencija, ne mokymas, o pasidalinimas patirtimi, kaip patiriame šitą dovaną maldą kalbomis. Bet būtų pravartu mums dar ir, pradėti tai norėčiau, dabar matau jūs, tai labai gerai. Kadangi tema yra malda kalbomis, kas iš jūsų esate girdėję, kad toks reiškinys malda kalbomis yra? Pamojuokit ranką. Malda kalbomis yra. Valio, nuostabu. Kas iš jūsų girdėjot, kad kas nors kitas meldžiasi kalbomis? Ir dabar trečias klausimas, o kas pats meldžiatės, ar bandėt melstis kalbomis, ar meldžiatės kalbomis? Na va, tai kaip sakant, jūs galėtumėt pasidalinti. Gerai, norėčiau pradėti nuo šventojo rašto. Todėl, kad labai yra svarbu mums, kai štai šventosios dvasios dovanos, ir kai yra Jėzaus veikimas, kuris Jėzus taip tiesiog pažadėjo, kad jūs darysite darbus, kuriuos aš darau ir dar už juos didesnių. O lėlė, jūs darysite darbus, kuriuos aš darau ir dar už juos didesnių. Jėzaus pažadai. Ir labai norisi juose dalyvauti, kad tai įvyktų mūsų gyvenime. Ir mano, ir gyvų akmenų bendruomenės, ir vis plačiau mūsų bažnyčioje. Ir todėl labai yra svarbu stengtis pažinti, kaip yra iš tiesų. Ne kaip man atrodo, ne kas man patinka, nepatinka, aš pati atsirenku, bet kaip yra iš tiesų, kaip Dievas yra sumanęs, nes ką Dievas sumanęs yra gera. Ir dabar pradėčiau nuo Morkaus Evangelijos, pirmiausiai nuo Jėzaus žodžių. Turėkit man kantrybės, nes iš švento rašto visą eilę ištraukų paskaitysiu apie maldą kalbomis, todėl kad paprastai retai, kada žmonės girdi arba perskaito ar atkreipia dėmesį, nors viskas parašyta. Tai, Morkaus Evangelija 16 skyrius, pati pabaiga. Ir jis, tai reiškia Jėzus, tarė jiems, eikite į visą pasaulį ir skelbkite Evangeliją visai kūrinijai. Kas įtikės ir pasikrikštis bus išgelbėtas, o kas netikės bus pasmerktas. Kurie įtikės, tuos lydės ženklai. Mano vardu jie išvarinės demonus, kalbės naujomis kalbomis. Ims plikomis rankomis gyvates ir jie išgertų mirštamų nuodų, jiems nepakenks. Jie dės rankas ant ligonių ir tie pasveiks. Baigęs jiem kalbėti, viešpats Jėzus buvo paimtas į dangų ir atsisėdo Dievo dešinėje, o jie iškeliavę visur skelbė žodį, viešpačiai drauge veikiant ir jų žodžius patvirtinant ženklais, kurie juos lydėjo. Tai taip prasidėjo misija ir taip jinai toliau tęsėsi. Ir kita ištrauka irgi noriu iš šventojo rašto paskaityti apie sekminių dieną. Sekminių diena jau tiesiog šventosios dvasios išsiliejimas, nužengimas, kasgi atsitiko. Atėjus sekminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje ir štai iš dangaus pasigirdo ūžesys, tarsi pūstų smarkus vėjas. Jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jiems pasirodė tarsi ugnies liežuviai. Va, kaip ta mūsų ikona. Tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyja nusileido ant kiekvieno iš jų ir visi pasidarė pilni šventosios dvasios. Ir pradėjo kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Ir kartais atrodo, na, tai čia apaštalai, čia bažnyčios pradžia, tokios didelės jėgos reikėjo, tokių pasireiškimų. Bet mes galime skaityti ir toliau, kad tai ne vien apaštalam, ne tiem išrinktiesim, kad tai yra visiem. Štai, Petras ir šimtininkas Kornelijus.
nuostaba visiems žydam, apaštalam, visiems žydam tikintiesiems, kad Dievas išlėja dovanas ir pagonims. Štai kas parašyta. Apaštalų darbų 10 skyrius. Petrui tebe kalbant šiuos dalykus, šventoji dvasia nužengiant visų, kurie klausėsi žodžio, ir su Petru atvykę žydų kilmės tikintieji labai stebėjosi, kad ir pagonims buvo išlieta šventosios dvasios dovana. Mat jie girdėjo juos, kalbant kalbomis ir šlovinant Dievą. Tuomet Petras tarė, argi kas galėtų šitiems neduoti krikštų į vandens, jeigu jie, kaip ir mes, gavo šventąją dvasią. Tai mes matome dabar, kad sklinda plačiau evangelija skelbiama, šventoji dvasia nužengia su tais pačiais ženklais, su tom pačiom dovanom, kaip ir gavo Jėzaus pasirinktieji apaštalai, taip pat ir pagonis, šimtininko Kornelijaus namiškiai. Jie pradėjo melstis kalbomis ir šlovinti Dievą. Dabar Paulius Efeze. Misijos toliau tęsiasi į pagonių kraštus ir čia Pauliaus yra rūpestis, kurį jisai išreiškia štai tokiu klausimu, klausdamas efeziečius. Ar tapę tikinčiaisiais gavote šventąją dvasią? Ir jie atsakė, mes negirdėti negirdėjome, kad yra šventoji dvasia. Jis klausė toliau, tai kokįgi krikštą jūs esate priėmę? Tie atsakė, Jono krikštą. Tada Paulius paaiškino, Jonas krikščiojo atsivertimo krikštu, ragindamas žmonės tikėti tą, kuris ateis po jo, būtent Jėzų. Tai sužinoja, jie buvo pakrikštyti viešpaties Jėzaus vardan. Paskui Paulius jiems uždėjo rankas ir ant jų nužengė šventoji dvasia. Jie ėmė kalbėti kalbomis ir pranašauti. Iš viso jų buvo apie 12 vyrų. Paulius pamatė, kad lyg ir tikintis, bet kažkas tai netvarkoj. Ir pasirūpino, kad ir jie gautų šventąją dvasę ir tie priėmę pradėjo kalbėti kalbomis ir pranašauti. Toliau Paulius korintiečiams jau dabar labiau ugdo, labiau ragina. Štai koks jo paraginimas. Siekite meilės. Taip pat rūpestingai ieškokite dvasinių dovanų, labiausia pranašavimo. Kas kalba kalbomis, ne žmonėms kalba, bet Dievui, juk niekas jo nesupranta. Jis dvasioje kalba paslaptingus dalykus. O kas pranašauja, tas sako žmonėms pamokymus, paskatinimo bei paguodo žodžius. Kas kalba kalbomis, pats save tobulina, o kas pranašauja, ugdo bažnyčią. Aš norėčiau, kad jūs visi kalbėtumėte kalbomis, bet būtų geriau, jei pranašautumėte. Tai va, čia jau yra Pauliaus mokymas ir Pauliaus raginimas korintiečiam ir taip pat ir mum. Ir dar viena paskutinė švento rašto ištrauka Paulius romiečiams, ką sako. Dvasia ateina pagalbon mūsų silpnumui. Mes juk nežinome, ko turėtume deramai melsti. Todėl pati dvasia užtaria mus neišsakomais atodusiais. Širdžių tyrėjas žino dvasios troškimus, kad ji užtaria šventuosius pagal Dievo norą. Kodėl aš norėjau perskaityti visas šitas vietas? Todėl, kad, kaip jau sakiau, ne visada žmonės būna jas perskaitę, ypač taip vat vienoj vietoj, ir kartais galvoja, nu čia kažką, tai tie charizmatai prisigalvojo, žinai, man nelabai patinka, nelabai jauku ir panašiai. Tai, kad tai yra Dievo sumanimas, kad tai užrašyta šventajame rašte, naujajame testamente, čia nėra 20 amžiaus vat, kilusio charizminio atsinaujinimo reiškinys, kad taip visada buvo bažnyčioje, nuo pat pirmųjų amžių. Tokie krikščionys buvo ir pirmaisiais amžiais, ir malda kalbomis, ir visos charizmos reiškėsi. Ir net tyrinėtojai, kurie bažnyčios istorijos ir dvasinio gyvenimo, nustatė, kad iki 8 amžiaus taip gausiai buvo charizmų raiška bažnyčioje,
paskui priblėso dėl istorinių aplinkybių, bet šventoji dvasia pažadindavo tą raišką per šventųjų gyvenimą ir misiją, per visokius judėjimus. O 20 amžiui charizminis atsinaujinimas prasidėjo kaip malonės srovė, kuri užliejo visas bažnyčias. Pradžioj tie, kurie pradėjo, buvo niekas, net be pavadinimo. Ir paskui perėjo per visas denominacinės bažnyčias, per visą 20 amžių ir 1967 metais jau pasiekė katalikų bažnyčią ir katalikai priėmė šitą malonės srovę. Ir labai stiprus charizminis bažnyčios atsinaujinimas. Ir tas šventosios dvasios krikštas ir jo yra esmė. Tai popiežius Pranciškus susidūręs irgi su šituo atsinaujinimu ir matęs jo gerus vaisius, tą žmonių užsidegimą, žmonių angažavimąsi krikščioniškam dvasiniam gyvenimui, bendruomeniniam gyvenimui ir misijai, tiesiog ragina visą bažnyčią siekti trijų dalykų. Šventosios dvasios krikšto kiekvienam, antra, krikščionių vienybės ir trečia, nepamiršti vargšų. Tai va, šventosios dvasios krikšto kiekvienam. Ir Paulius irgi sako, aš norėčiau, kad jūs visi melstumėtės kalbomis ir visi pranašautumėte. Ir aš pats už jūs visus drauge sudėjus daugiausiai meldžiuosi kalbomis, nes tai yra didelis gėris. Tai, ką Dievas sumanė, yra didelis gėris. Tai dabar norėčiau vieną kitą jau tokį akcentą, kaip mums suprasti tą konkrečiai maldą kalbomis. Truputėlį tame būna painiavos, tai norėčiau pasakyti, kad yra trys skirtingi maldos kalbomis pasireiškimai. Pirmas pasireiškimas, vat, tą, kur girdėjom ir per sekmines, aš tik tai antros dalies, žinai, neperskaičiau, bet antroji dalis štai yra tokia. Kai jie ėmė kalbėti kitomis kalbomis, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jeruzalėje buvo žydų, pamaldžių žmonių iš visų tautų po dangumi. Pasigirdus tam užėšiai subėgo daugybė žmonių. Jie didžiai nustebo, kiekvienas girdėdamas, savo kalbą juos kalbant. Lyg nesavi ir nustėrę jie klausinėjo. Argi va šitie kalbantis nėra galilėječiai? Tai kaipgi mes kiekvienas juos girdime savo gimtają kalbą? Mes partai, medai, elamiečiai, Mesopotamijos, Judėjos, Kapadokijos, Ponto, Azijos, Frygijos, Pamfilijos, Egipto ir Libijos pakraščio, tie skirėnė gyventojai, ateiviai romėnai, žydai ir prozelitai, kretiečiai ir arabai, mes visi girdime juos kalbant įstabius Dievo darbus mūsų kalbomis. Tai vadinamas stebuklingas kalbėjimas žinomomis kalbomis. Nors šitos visos išvardintos kalbos mums jau nežinomos, mes net jų net pažintumėm. Tai buvo to laiko kalbos, gal kai kurios iš jų jau yra ir išnykę. Bet mūsų laikais tas stebuklingas kalbėjimas jau žinomomis kalbomis irgi pasireiškia šventųjų gyvenimuose, misionieriuose, kurie vyksta į tikrus misijų kraštus, kai žmogus prakalba kalbą, kurią vietinis supranta ir jam tai būna didžiulis ženklas nuo Dievo, atsivertimas, kad tai yra tikra ir kiti Dievo dalykai. Bet jis yra ganėtinai retas. Nėra toksai kasdienis ir visuotinis. Dabar malda kalbomis arba vat, malda dvasioje, vat, tais keistais nesuprantamais garsais. Labai labai dažnas ir apie jį labiausiai žinai ir pasidalinsiu. Jis yra skirtas asmeniniam augimui, jis yra skirtas misijai. Nes malda kalbomis išlaisvina kitas dovanas. Vat, ir pranašavimą, ir gydymą. Jinai naudojama ir dvasinėje kovoje, ir užtarimo maldoje. Tarnaujant žmonėms misijoje, bet savo asmeniškai ji yra nuostabi dovana, nes galiu melstis nuolatos, be poliavos, nepaliaujant, nepavargstant.
ir daro mano sielą imlę šventosios dvasios paraginimams, ką kalba Dievas. Dar vėliau apie tai pakalbėsiu. Tai šis, vat, ši malda kalbomis yra labai dažna ir visuotinė. Ir jinai tikrai yra skirta visiems. Ir trečias būdas yra pranašavimas kalbomis, kuriam jau reikia kalbų aiškinimų. O pranašavimas tai yra, jau kaip ir girdėjom, tai yra paguodos, paraginimo žodžiai žmonėms sustiprinti, bendruomeniai sustiprinti ar atskiram žmogui sustiprinti. Ir tai yra kalbėtojas, kuris turi paraginimą, kalbėtojas kalbomis turi paraginimą jas išreikšti, pasakyti kokią tai žinę ir tas kitas šalia jo esantis, kuris turi kalbų aiškinimo dovaną, ne tiksliai pažodžiui išverčia, bet prasme to perteikia. Tai ir charizminėme atsinaujinime dabar per 20 ar 21 amžių šitas ganėtinai dažnas. Taip pat ir mūsų bendruomenėje kartais pasireiškia, vat, ir naujosios sandoros bendruomenėje, nes yra tas paraginimas, kas meldžiasi kalbomis, melskitės ir kad galėtumėte aiškinti, nes tada viešpats tą pranašavimo lauką dar praplės ir mes girdėsime tą Dievo paraginimo žinę ir per maldas kalbomis. Bet dabar apsistosime ties tuo, kas yra malda kalbomis, malda dvasioje, kuri yra skirta kiekvienam bendruomenėms ir dažnai pasireiškia. Man labai patiko toks paaiškinimas Vilniaus arkivyskupo Gintaro Grušo, kuris kažkada tai dar per mūsų senesnės atsinaujimo dienas tai pasidalino, kad malda kalbomis yra tokia garsi kontempliacija, kad tuos garsus leisdamas, kurie yra iš dvasios, jie nėra iš proto. Protas yra laisvas, protas ilsisi, bet iš dvasios einantys garsai, kurio mano kūnas dalyvauja, čia yra ir mano kūno, nes garsai, liežuvis, lūpos yra iš manęs, bet šventoji dvasia duoda tą maldos dovaną. Ir garsi kontempliacija, tai reiškia, tai kontempliacija yra toks panirimas į Dievą, tai Dievas padaro. Aš galiu to trokšti, bet Dievas taip pat padaro. Mes esame pripratę, kad yra tyli kontempliacija. Irgi dovana. Ir net yra kontemplatyvus vienuolynai, kurie gyvena šitą charizmą. Dabar, o kas ta garsi kontempliacija? Yra toks dalykas, kad šventosios dvasios triukšmas nutildo manyje pasaulio triukšmą. Mes šito galime net ir nežinoti, bet tas vis tiek vyksta. Ką tai, aš nežinau, kaip jūs, ar esate taip patyrę, vat, nuvažiuojate į rekolekcijas, tokie visi išsibarstę, ateinate į adoraciją, norit vat, tos tylos, to nurimimo, to susitikimo su Dievu, o visas vidus reikia, atrodo aplinka tyli, bet viskas man reikia, protė, sumaištis, jausmuose, visoji tokioj vidiniai būsenoj, nes esu paveiktas tos aplinkos, to savo gyvenimo, kuriame esu, ir jisai yra labai triukšmingas. Tai vat malda kalbomis, tas šventosios dvasios triukšmas nuramdo tą pasaulio triukšmą manį ir aš rimstu, išgyvenu Dievo artumą. Ir va ta tokia garsi kontempliacija pereina į tokią jau nutilusią, ramę būseną Dievo akivaizdoje. Ir kodėl kartais mums atrodo, kad, galiu ir nesimelt su tom kalbom, labai čia nedidelis skirtumas, melsios ar nesimelsiu. Kartais, pavyzdžiui, žmonės su bendruomenė meldžiasi, o asmeniškai ne. Tai tų vaisių savo asmeniniam augimui nelabai pastebėsime, jeigu mažai melsimės kalbom. Tik tai tada, kai daugiau ir kai jau yra įvaldyta šita dovana, tada gali patirti, ką tai reiškia, ką jinai duoda. Nes iš tiesų, vat, kaip ir sakiau vieną, kad galiu melstis be paliovos ir be pastangų, be nuovargio, atvirkščiai tai yra atgaiva.
Tai yra sustiprinimas, atgaiva, nurimimas, džiaugsmas, meilės išliejimas, kuri mane keičia. Tai yra iš tiesų kaip atsuktas kranas, vat tai malonės sroviai tekėti. Galiu pradėti, galiu užbaigti ir tiesiog šventoji dvasia plūsta manyje. Kitas dalykas, tampu jautresnis šventosios dvasios paraginimams, įkvėpimams ir galiu labiau suprasti, ką kalba Dievas. Tas jautrumas šventai dvasiai, jos veikimui ir užauga manie tokia vidinė malda. Taip pat ypač labai gerai, jeigu trūksta kantrybės ar reikia ištvermės, netgi melstis, kitas tik reikia ištvermės, labai padeda malda kalbomis, kad galiu vat, leisti tuos garsus ir tiesiog patirti vat, tą sustiprinimą. Ir ištverti, kai kantrybė mano bandoma, ir kartu atlikti visas savo pareigas iki galo, kaip priklauso. Taip pat yra ir dvasinė kova. Svarbus dalykas, kaip puola piktasis, velnės, pradedu melstis kalbomis, vyksta dalykai. Galiu melstis ir labai stipru yra melstis Jėzaus vardu, tai geriausia tada tokią maldą pradėti. Jėzau Kristau, tavo vardu meldžiuosi, priešinosi šitam puolimui, sakau Jėzaus Kristaus vardu, piktoji dvasia atstok nuo manęs, jeigu atpažįstu kokią, sakau atstok nuo manęs ir meldžiuosi kalbomis. Labai stiprus veikimas. Taip pat meldžiantis kalbomis gaunu kryptį nuo Dievo. Gaunu kryptį. Atpažinimą, kaip turiu, padeda ir sprendimams. Todėl, kad, kaip jau sakiau, galiu melstis ilgai, be poliovos ir nenustoti. Ir tada ateina ta kryptis, ateina tas aiškumas. Malda kalbomis iš tiesų stiprina mūsų vidinį žmogų. Ugdo mane, pakrauna mano baterijas. Labiausiai, ką aš mėgstu per charizminės konferencijas, viską mėgstu ir šlovinimą gražų, ir kalbėtojus, kurie įkvepiantys. Bet kai susirenka didžiulė minė visa auditorija ir visi susirinkusieji stipriai meldžiasi kalbomis, tai man tai yra pats didžiausias ir brangiausias patyrimas. Nes šiaip melstis kalbomis viena, aš meldžiuosi, su savo vyru meldžiuosi, su vaikais meldžiuosi, bendruomenėje kalbomis meldžiuosi, bet kai susirenka ta minė, tai yra kaip vandenynas, kaip toks, kaip jūra. Ir tada dar ir tokia dinamika įsiveda, toks bangavimas. Net negali suprast, kaip taip atsitinka, kad be dirigento didžiulė minė žmonių vieningai meldžiasi kalbomis, matai, kaip banga kyla ir paskui jinai tarsi leidžiasi ir taip čiukšt ir visi vieningai užbaigia be jokio dirigento lazdelės. Ir labai didelis grožis, labai didžiulė vienybė šventojoje dvasioje ir tas, ką aš patiriu tada, tai toks užsidegimas širdies, tarsi vidinės baterijos pakrautos ir labai visada laukiu ir labai džiaugiuosi, jeigu ta malda kalbomis būna ilgesnė. Ne šiaip po giesmės truputėlį ten keletas sekundžių, bet ilga, toks specialiai tam skirtas laikas. Nuostabu. Ir tada būna ir pranašavimai po to, ir išgydymai, ir kiti pasireiškimai. Ir atsimenu mano pati stipriausia, vat, iš tokių charizminių konferencijų, tai buvo Brazilijoje. Čia dar prieš COVID-20 metais sausio mėnesį. Galbūt ir dėl jų tokio kitokio temperamento negu europiečiai, bet irgi didelį minę ir visi pradėjo melstis kalbom. Ir aš tiesiog išgyvenau tokį dalyką, nes aš irgi pradėjau melstis kartu su jais, daug tenai žmonių, gal irgi 500-700 kokie buvo vadovų susitikimas. Ir tarsi ne tik tai, kad panėrė į vandenyną, bet ir į gelmę su tokia jėga, čiūkšt gilin,
taip giliai atrodo ir mane nusitempė, žinai, nes aš irgi meldžiuosi kalbomis ir jie su mani tokia jėga ir taip giliai, ir taip stipriai. Oi, galvoju, tie europiečiai charizmatai, tai va, kaip sakant, bet nepadarysi iš mūsų brazilų. Nu, ne, mes lietuviai tuo labiau dar. Bet vis tiek dėkojame ir už tai, ką turime, nes tikrai didelis yra džiaugsmas. Na dabar toliau. Malda kalbomis, vat, raktas į kitas dovanas. Ir kai mes esame misijoje, tai kai reiškiasi šitos šventosios dvasios dovanos, tai tada tikrai yra Jėzaus misija, nes Dievo karalystės prisertinimas ir realumas yra, nes mes esame išsiųsti į misiją, kad darytumėm Dievo darbus ir šventosios dvasios dovanos įgalinamas mus juos ir daryti, ne savo jėgomis, o šventosios dvasios veikimu. Ir tiesiog žmonės gali patirti Dievą vaikščiantį tarp mūsų, veikiantį tarp mūsų. Patiko man kunigas Toliatas, kuris jaunimui, va čia nesnei gal vasario mėnesį buvo jaunimo forumas, ir sako, jeigu taip atsitiktų, kad Dievas atitrauktų šventąją dvasę iš bažnyčios, tai garantuoju, kokie 95% žmonių net nepajustų, kad taip atsitiko. Jie ir toliau darytų savo projektus, savo pamaldas, savo viską, ką suplanavę, vykdytų planus, net ir nepajutė. Bet sako, jeigu pirmųjų amžių krikščionių bažnyčiai Dievas būtų atitraukęs šventąją dvasę, garantuoju, 95% būtų pajutę, kad kažkas ne taip. Tai vat, kokia, žinai, yra ta mūsų situacija. Taip esam apsipratę savo jėgom, taip kaip man patinka, taip kaip noriu, bet Dievas kviečia taip, kaip jam patinka, taip, kaip jis nori, taip, kaip jis yra sumanęs, kad evangelija būtų skelbiama su jėga, su ženklais, su stebuklais. Na ir va. Ir keletą, žinai, liudijimų noriu papasakoti, bet iš mūsų ir asmeninio mano šeimos ir bendruomenės. Mūsų kartoje, aš visai, žinokite, neseniai tą tik tai kažkaip tai susivokiau, yra 5 kartos žmonių, kurie meldžiasi kalbomis. Mano močiutė, mano tėčio mama, jau dabar amžinatilsi. Bet jinai pradėjo melstis kalbomis tik jau perkopus 90 metų. O jinai iškeliavo, eidama 100 savo gyvenimo metus. Tai paskutinius 10 metų jinai meldėsi kalbomis, pati nesuprasdama, kas tai yra ir kas tai vyksta, nes jinai nelabai prigirdėjo. Bet tiesiog mudvi su dukra vieną kartą atėjom pas ją, sakom, pasimelsim už jomis mamulę, gerai vaikeliai, melskitės. Ir mes, kadangi jinai neprigirdi, tai mes meldžiamės už ją kalbomis, neišgazdinsi seno žmogaus neprigirdinčio. Vienu metu atsibundam, nu, ta prasme, atsimerkiam iš savo tos maldos kalbomis, žiūrim, žinai, kad jinai irgi su mumis meldžiasi kalbomis. Tiesiog ir dar taip stipriai, žinai, ir visa. Nu, at, nei alfa kurso nelankė, nei atsinaumo charizminių dienų nelankė, jokių seminarų, nieko nežinai. Iš to tokio atvirumo, nes buvo maldos moteris, iš to atvirumo Dievui, iš maldos gyvenimo gavo šitą dovaną ir ištisai meldėsi. Ir paskui mano tėtis irgi meldžiasi kalbomis. Mano tėtis yra aktorius, tai pradžioj, kai jisai matė, kad mes meldžiamės kalbomis, o jisai dar nesimeldė ir dar nelabai buvo, kaip sakant, jisai tikėjo į Dievą, bet nebuvo savo gyvenimo Jėzui atidavęs. Tai vat tokioj bus dar padėti būdamas, sako, nu, aš sako, irgi galėčiau taip, kaip čia jūs. Nu, gerai. Sako, va tuoj pasirepetuosiu ir tuoj jums parodysiu. Ir nu ir iš tiesų, jisaigi aktorius daug teksto moka iš, nugi, mintinai, pajėgė išmokt, pasirepetavo, atėjo pas mus, nu ir gerą minutę jis tenai varė tuos visus tokius garsus, užsikirsdamas,
bet ščyriai darė. Nu ir aš paskui jo klausiu, nu ir kaip dabar jautiesi? Ar ima džiugesys? Ar prisipildė į ramybės, meilės? Ar nori taip tęsti ir toliau valandą kokią? Ir būt atgaivintas, būt pripildytas, nuramintas. Nieko panašaus. Minutė kita ir stop. Ir niekaip tu nesuimituosi. Tai yra tikra dovana. Ir paskui atėjus laikui, jisai jau meldėsi ir visą gyvenimą jau paskui po atsivertimo, antroji gyvenimo pusėje meldėsi. Ir dabar, va, jie yra labai jau seni, mano tėčiui tuoj 90 už kelių dienų ir mamai jau 88. Sunku jiems melstis, nors jie visą laiką melsdavosi ir brevijorių rytais giedodavo, ir rožančių vakarais. Bet mama sako, jau man dabar viskas sunku, visos maldos man yra sunku. Bet sako, vienintelį, ką galiu daryti, tai melstis kalbomis. Ta ir darau. Visą laiką, ar sėdi, ar eina, ar virtuviai, meldžiasi kalbomis. Ne, nėra jai pastangų tam, nereikia jokių. Brevijoriui reikia, rožančiui reikia, o malda kalbomis tiesiog teka. Tai dabar jų pagrindinė malda. Tai va paskui mūsų karta, mano dukros ir kitų mūsų vaikų karta ir anūkų, Pijaus, Herkaus. Tai va 5 kartos, nes aš kartais vis paklausiu savo anūkų, kaip jiems sekasi melstis. Tai Pijus jam dabar 20 metų. Oi, sako, daugiausia tai aš meldžiuosi kalbomis. Man geriausia, labiausiai patinka, jisai toks, kaip sakant, nes čia ir tinginiams gerai šita malda. Nes visas kitas reikia, kaip sakant, įdėti pastangų, o čia tik pravėriai burną ir jau šlovini Dievą. Tai va, kitas dar, nungi, mano toksai liudėjimas iš jaunystės, kaip minėjau tą dvasinę kovą. Mes po maldos grupelės rinkomės tenai namuose, pasibaigė maldos grupelė ir namai, kuriuose mes rinkomės, buvo Krėvės prospekto gale, tenai visokie, tuo metu buvo profesinės technikos mokyklos, ten visokių jaunuolių, ne per daug gero elgesio pilna ir ten buvo vėlus vakaras. Mes buvom nedidelė grupelė, tuo metu mašinų neturėjom, važinėdavom troleibusais ir prie troleibuso stotelės stovėm ir laukiam. Ir ateina didelis būrys pagėrusių tų dabar jaunuolių. Nu, mes buvom merginos ir keli vyrukai tenai, jėgos labai nelygios, o troleibuso nesimato, gatvė tuščia, naktis vėlyva. Jau dar tenai tie vyrukai lygtai mūsiškiai bandė vaidinti stipruolius ir jau jie tenai mušis, gins, bet kažkaip paskui visos susikabinom rankom į ratelį ir garsiai pradėjo melstis kalbom, nes jie jau buvo mus apsupę ir gal būtų primušę, gal būtų tenai merginas čiupę, nežinia, ką jie tenai būtų darę. Ir mes susikibę rankom, garsiai iš visos širdies, iš viso kvapo, meldžiamės kalbom. Ir jie atrodo dar labiau pasiuto. Va tas, kaip reumojantis liūtas vaikšto aplinkui siekdamas praryti. Reumoja, pyksta, keikia, bet nei pirštų mūsų nepaliečia. Ir kas galiausiai atsitiko? Vieni pradėjo mus niekinti, jau norėjo mušti, jau norėjo spardyti, kiti pradėjo juos stabdyti ir galiausiai jie patys tarpusavyje susimušė. O mes atvažiavo tada troleibusas, mes taigi iššokom į tą troleibusą ir taip ir pasibaigė. Tikrai vat, garsiai meldėmės kalbom, jie... Kaip sakant, atrodė, kad mes išėję iš proto, bet vis tiek ir tokius gali primušti. Tai va, išgelbėjo Dievas tikrai per tą maldą kalbom. Ir labai panaši situacija buvo mums irgi grįžtant iš Amerikos, ten dar buvo ką tik tai nepriklausomybė paskelbta, pro Maskvą, traukiniu. O ir tenai dviese buvom, dvi merginos pristojo ten tokie, kur važinėdavo iš
sovietinės Azijos į Kauno turgų. Tokie prekiautojai ir irgi jau atrodė baigsis čia mums blogai. Pradėjom, susėdom greta dviese, dvi merginos, ir garsiai pradėjom melstis kalbom. Ir tas vyras irgi, kuris buvo šalia, vienas aukštai gulėjo, kitas atsisėdęs šalia, pradėjo pykti, raitytis, viską. Meldėmės ilgai, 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 paskui vienu metu pajutau, turiu aš su juo pasikalbėti. Pradėjau jam kalbėti apie Jėzų, apie Dievo meilę. Jisai dar toks piktas į mane žiūri, čiupt čianai man už krūtinę, sako, rusiškai, kas čia? Sakau, kryžius. O jisai buvo kryžius ir dar vietoj mūkos Jėzaus buvo šventosios dvasios paukštis išgraviruotas. Kryžius, sakau. Tada numetė jisai, sako, nu, matau, tu geras žmogus, nieko aš čia jums nedarysiu. Bet, sako, ką jūs ten darėt? Jisgi lietuviškai nemoka. Koks jam skirtumas, ar malda kalbom, ar lietuvių kalba, tas pats. Ką jūs ten darėt? Sakau, kur? Dar aš apsimečiau, kad nesuprantu, apie ką kalba. Nu, sako, ten taip kažkaip. Sakau, mes meldėmės. Ne, sako, jūs ten nesimeldėt. Ką jūs ten darėt? Sakau, kodėl tu taip klausi? Sako, todėl, kad aš visas buvau ugny. Man visi viduriai degė. Aš negalėjau išbūti nuo šito jausmo ir nuo šito poveikio. Tai va, tokių aš dalykų irgi esu girdėjus, kad būna tenai, va, misionieriam tenai, ar Afrikoje, ar kur, kad kai šventoji dvasia nužengia dėka to, kad žmonės meldžiasi kalbom, tai va, netyrosios dvasios turi ką veikti, tarsi jos nugi, būtų toj ugny deginamos. Na tai va, tai pilna, tų ir liudijimų yra daug, ir kadangi laikas nenumaldomai bėga, norėčiau dar išrinkti vieną kitą, kuom pabaigti. Vienas arkivyskupas, kuris paskui tapo kardinolu, Paul Joseph Cordes, jisai buvo atsakingas už pasauliečių judėjimus, šeimas, tame tarpe ir charizminį atsinaujinimą. Ir tai buvo 1993 metais. Aš kartu su vyskupu Dembovskiu, kuris vyskupas Lenkas Dembovskis buvo atsakingas už charizminį atsinaujinimą vat, rytų Europoje. Mes su juo draugavom kaip gyvi akmenys. Jis pasikvietė mane ir Vatikane ėjome į tarybą tenai charizminį. Ir aš toks kaip nuo Lietuvos atstovas atstovė. Ir mes eidami Vatikano aikštėje susitikom tokį arkivyskupą. Ir Dembovskis sako, čia labai rimtas, atsakingas arkivyskupas. Sako, tu jam gali užduoti kokius tik nori klausimus. Apie Lietuvą, žinai, mane pristatė, Lietuvos atstovė, charizminis atsinaujinimas, Lietuvoje visa kita. Dar charizminis atsinaujimas buvo tik tai prasidėjęs. 86-ais prasidėjo. Dar taip nelabai ten iš karto sklandžiai viskas ėjosi ir jau kokiais 98-ai, ne, sumaišiau dešimtmečius, oho, viskas prasidėjo 86-ais ir paskui jau 88-ais, jau pradėjusi bėgėtai, skaityk 5 metai tos visos veiklos ir aišku, aš jam uždaviau klausimą. Mano klausimas buvo toks. Ką jūs mum patartumėt, kokių klaidų nedaryti, ko saugotis, nes mes vat tik pradedam, jau visoj bažnyčioje jau tas charizminis atsinomas jau įsivažiavęs, žinai, o mes dar tik pradedam. Ir aš savo mintyse jau turėjau teisingą atsakymą. O teisingas atsakymas kalbėjo maždaug taip. Tik neišgąsdinkit žmonių su tomis kalbomis. Jau savo grupelėse ten, kai nieks negirdi, pasimelskit, o jau kai išeina ten į viešumą, į misijas, jau tik negazdinkit žmonių. Aš taip maniau, kad jis taip atsakys ir man atrodė, kad šitas atsakymas teisingas. Ir mano nuostabai jisai atsakė, aš sako, turiu tik tai vieną paraginimą ir prašymą jums. Nenustokite
naudoti charizmų. Vienintelė bus klaida, jeigu tą padarysite, jeigu nustosite. Nenustokite naudoti charizmų. Ir tas man įsirėžė taip visam gyvenimui, žinai. Nes iš tiesų pilna visokių kitas iki ir priekaištų tokių ir nesupratimų iš žmonių. Nes, nu, toks nelabai garbingas dalykas, bet tai būtent ir yra ženklas, kad čia yra Dievo sumanimas. Nes kryžius negarbingas dalykas, paskui visiškas nesusipratimas, kaip čia dabar, žinai, Dievas tampa duona ir vynu, į duoną ir į vyną ir aš jį suvalgau, kas čia dabar. Ir malda kalbomis vėl iš tiesų šitie dalykai rodo, kad jie tikrai yra iš Dievo, o ne iš žmonių, nes žmogus tokių, nu, kvailų dalykų, tokių gėdingų, negarbingų, tikrai nesusigalvos. Žmogus pajėgia susigalvoti tik tai, kas labai garbinga, labai, nu, teikia jam tokį pripažinimą, kas jį išaukština. Tai va taip jisai įsivaizduoja ir Dievą, ir Dievo dalykus, ir norėtų juose dalyvauti. Bet žmogui yra labai sunku suvokti va tą Dievo nusižeminimą, tą nusilenkimą, tą begalinį paprastumą, žinai, ir čia tikrai yra Dievo dalykai ir jisai turi planą, žinai, kaip tą panaudoti ir mūsų gerovei, ir mūsų netgi tokiam va pasipūtimui, arogancijai, nes man iš tiesų pačiai rūpi, kaip yra iš tiesų, koks yra Jėzus iš tiesų, kaip jisai veikia, į ką jisai kviečia ir taip tarsi atmerktom akim. Ką Dievas daro pasaulyje, kaip visi šiti dalykai vyksta. Ir nuostaba ima, nuostaba. O kai kitas tik žmogus sako, ai, mano nuomonė, kad čia nesam. Arba, man tai nepatinka, man labiau tas patinka. Ar turi tas kokią nors vertę? Gi jokios, nes mes esam pakviesti būti Jėzaus misionieriais, Jėzaus mokiniais, Jėzaus misionieriais. Tai visko norėkime. Siekime visų dovanų, maldos kalbomis ir pranašavimo ir gydymo, nes visa, ką Dievas sumanė, visa yra gera. Visa yra mūsų dvasiniai naudai ir žmonių išganimui. Amen.